it's hot, babe. I'm looking in the sunshine. Yep. You should hit me with the splash gun so I cool down. Won't you come on over? We can party till the sun's down. Baby, let me buy you a drink while we're dancing to Blink. I could go for some Queen Bee too. Bass is going boom, boom. Nu ką, aš vėl mieste. Vėl mane kankina žurnalistai. Tai šį kartą varau į Lietuvos rytą. Jo, atrodo Lietuvos rytą. Kažkur čia sakė, Laisvė 7 už Soboro. Na, bet šitas maratonas jau eina į pabaigą, nes vis tiek jau praėjau daug. 15 minučių, Kauno diena, dabar L rytas. Nelabai kas dar liko. Nu, dar liko Delfis, bet Delfis nieko. Na, žodžiu, pasibaigs. Well, it's just another Friday in paradise. Gerą dieną. Nežinau, Vyta pasikeitė mane šiandien. Kas? Kas pasikeitė? Nežinau, kas kam, bet neatsimu vardą. Žurnalistė kažkokia. Redaktorė. Iveta? Jau, man atrodo, jau. O tai kur? Nėra jūs. Yeah? Paskambinti. Nesakėm apie 12. Labai greitai būnu. Viskas gerai. Važiavau. Gerai. Ta redakcija, nu lauk truputėlį. Gerai, gerai. Iki. Ai, maršruto Norvegijos. Jo. Tai jo, tai tas labai man nepatinka, kai sako ten ir kiti redaktoriai, kad va čia, ai, tai tu čia aplink Baltijos jūrą važiuoji. Nors visai yra kitas maršrutas, aplink Baltijos jūra ir žymiai trumpesnis. Tai aš tai Norvegiją pravažiavau palei Šiaurės jūrą. Tai ten ir žymiai daugiau kalnų ir tie visi fjordai ir sudėtingesnės sąlygos. Tai jo, tai Norvegija buvo toks pagrindinis planas daugiausiai jos ištyrinėti, pamatytos visus taškus. Tai net patys norvegai sakydavo, kad tu daugiau pamatai negu mes čia gyvenantis norvegai. Tai jo, stengiuos Norvegiją pilnai ištyrinėti, o jau kitos šalis kiek gavosi, tiek gavosi. Ar buvai pakviestas į svečius kurnos? Jo, ir labai dažnai, labai dažnai. Ir, aišku, pagrindė visi lietuviai. Tai lietuviai, jo, dirbantis užsienį lietuviai, tai jie tiesiog mane sekdavo socialiniuose tinkluose. Jie žiūrėdavo mano maršrutą, kur aš keliauju, pro kur važiuosiu, kada važiuosiu. Ir natūraliai jie pakviesdavo, sakydavo, gal noriu užsukti čia, tau dušą duosim, viską duosim. Tai labai labai daug gerų žmonių sutikau lietuvių ir visi padėjo, kaip tik galėjo. Tai taip, taip. Visi siūlė nakvynės, bet nu aš turėjau savo principą, kad miegu tik palapinėje. Tai net ir svečius pakviestas, kurie iš seniau sekė, žinojo, kad aš tik palapinėje miegu, tai net iš karto pasakydavo, va čia gali ant terasos pasistatyti palapinę, arba va čia kiemė ant žalies. Tai jo, tikrai daug sutikau ir lietuvių. Įdėdavo galbūt kokį lauknešėlį. Ir lauknešėlį įdėdavo ir būdavo, kad net pasivydavo su mašina ir arba šiaip važiuodavo su mašina ir sakydavo, o sveikas Aurimai, taip pažindavo mane. Tai visokių tų situacijų buvo, bet jo, visi ir bandė visai prisidėti ir internetą duodavo, ir pavalgyti duodavo, ir pinigų duodavo, tai sakau, buvau apstulbęs, kad kiek daug yra imigrantų užsienį, kiek daug gerų žmonių. Ir kai susidūrimų su gyvūnais? Ne, nebuvo. Buvo, kad tiesiog pamatydavai kažkur šonį, bet kad ten iššoktų ant kelio, tai nebuvo. Jie net dar labiau bijo dviratininkų negu automobilių, nes jie yra labiau pripratę prie automobilių, kad jie lekia, tai jie tiesiog pakeliai. O kai važiuoju su dviračiu, nu, ar tarkim, juos nufotkinu, nufilmuotai būna žymiai baikštesni, nes galvo, kas čia vyksta. Retesnis atvejis, tai jo, kartais būdo dėl to sunkiau užfiksuoti gyvūnus kelyje. Aš pabaigo studijas prieš 2 metus architektūros. Tai ir dirbau, kur tu, kad Kaune, čia kad tu, jau.
Dirbai pagal specialybę? Jo, dirbo pagal specialybę, bet nepatiko. Nepatiko sėdėti ofise, nepatiko ta idėja, kad tą reikės daryti kitus ateinančius 40 metų, kad tu neturi laisvo laiko savo, kažkokiai sistemoje vergauji. Tai aš buvau labai prieš šitą ir pakankamai greitai mečiau darbą, pradėjau dirbti šiaip atsitiktinius darbus, kad tiesiog pastaupyti pinigų. Kažkaip nesuvertinu to, nesureikšminu tos karjeros siekimo. Man atrodo, karjera yra 20 amžiaus išmislas, 21 amžiaus išmislas, bet jau tai, manau, šiais laikais yra, nežinau, vis krenta karjeros. Karjeros tas dalykas, kai būdavo anksčiau, kai buvo mano senelio laikais, kai visi, nu, karjeristai. Aš kažkaip bėgu nuo to, bėgu nuo atsakomybių, stengiasi plaukti pasroviui, gauti bet kokius užsakymus, bet kokius pasiūlymus. Pavyksta. Jo, pavyksta. Kol kas pavyksta, tai tu ir džiaugiuosi. Nu ką, viskas. Vėl sušnekėjau. Gan nelengva buvo, nes reikėjo daug iš savęs pasakoti, o mažiau klausinėjo. Nu. Kuris laikas galvojau, kad aš turiu iš 2 terabaitų medžiagos iš Skandinavijos kelionės ir taip galvoju, gal visai apsimokėtų ir būtų įdomus dalykas padaryti filmą dviračio aplink Skandinaviją, nežinau. Nes, nu blem, bet čia 14 šalių būtų įdomu padaryti filmą iš viso to, ką esu nufilmavęs, jau čia man senai šitą mintį skirba. Bet žinoma, čia tai prisėdimų vieno tikrai neišėjus, čia turbūt reikėtų skirti bent po kokias porą valandų kiekvieną dieną. Ir taip vis dirb, nežinau kokį padaryti valandos laiko, gal biškį ilgesnį. Tai, manau, būtų visai įdomu. Ir įdomus iššūkis, nes visgi filmavimas pats buvo kaip ir vlogo tipo, kad tu kiekvieną dieną filmuoji, kiekvieną dieną parodai. Ir, nu, žinoma, nuoseklumas yra tas gerai, bet vis tiek tu į filmą negali visko sukišti, tai reikėtų atrinkti kažkokias dalis, įdomias dalis, kažkokią interpretaciją, kaip viskas prasidėjo parodyti. Tai, nu, čia daug galvojimo, bet manau įmanoma tik reikia. Susirinkti visą medžiagą, kas buvo ir prieš kelionį, parodyti prieš istoriją, planavimą. Jo, būtų įdomus projektas ir žmonėms galbūt žymiai lengviau suprasti tą pačią kelionės idėją ir panašiai ir neperžiūrėti tiesiog 200 vlogų. Beje, aš padariau grojaraštį YouTube'ai, tai rasti aprašymę, sudėjau vieną grojaraštį visus vlogus. Nu, tai 200 dienų keliau, tai 200 vlogų. Tai kas nėra matę, arba kažkas nuo kažkur tik pradėjo sekti mano kelionę, tai va, galit pasižiūrėti, kaip buvo prieš tai ir panašiai. Tai rasti grojaraštį aprašymą. Ne, bet šitą kamerą man vis tiek nepatinka fokusavime. Įdomu. Jeigu filmuočiau su savo pirmąją kamerą, Sony DCC, ne, Sony DCC-W100. Nu, sufokusavau. Pabandom jį užkrauti ir pažiūrėsim,
kaip jisai filmuoja. Visų iš tų mažylių aš prifotkinęs belė kiek, bet čia atminties yra tik 512 MB. Tai taip, kukliai. Biškiai užtrukau, nes krovė kamerą, tai dabar 3, 2, 1 ir... Sonis. Nu kaip vaizdo ir garso kokybė. Jei neklystu, šitoje kameroje aukščiausia kokybė yra 640, žodžiu. HD, ten jau rašo high quality. Ką dar čia, na, jis rašo 8,1 megapikselio. Nu jo. Įdomu, kaip garsas įsirašys. Aš beveik nieko... Šitą kamerą, jei neklystu, yra 2005 metų modelio. Aš taip beveik kiek daug prifotkinau mano visos vaikystės nuotraukos būtent su šito muilinukė. Bet aš su jai beveik niekad nefilmuodavau, net nelabai mokėdavau. Tai čia pasižiūrėjau, kokie nustatymai yra pasirinkti filmavimui. Tai tiesiog 640 high quality, po to ten kažkoks dar. Nu žodžiu, ir viskas. Nei FPS'u nieko, nei ISO nieko. Visiškai nieko. Tai nežinau čia, kaip kas gausiai įsimetus į kompiuterį. Dabar pradėjau rašytis ant kartono savo daiktų sąrašą, ko man reikėtų Misūrio upėj, kad susiskaičiuoti biudžetą ir būtų lengviau susidėlioti, ką galiu gauti, o ką reikės jų pirkti ir kiek reikia bendroje sumoje pinigų. Tai manau, šita kelionė vis tiek būtų pigesnė negu šita Skandinavija. Manau tikrai. Tai, bet reikia viską išsirašyti, kad tiksliai, ir tada bus žymiai lengviau dėliotis. Jo. Su šita 512 MB atminties kortelė galima filmuoti 4 minutės. Tai yra maksimumas. Negeresnė už šitą, bet nežinau kaip autofokusas. Ir čia velniškai viskas tamsu eina savo, iš kur čia tos mėlynos spalvos. Gal turite idėjų, ką norėtumėt pamatyti filme, ko gal pritrūko vlogose, tai nežinau. Rašykite idėjas komentaruose, visas perskaitysiu, gal kažką kilus įdomių idėjų. Ir jo, šiandieną užbaigta, einu skaičiuotis, rašinėtis, nes realiai šitas dalykas man yra pats įdomiausias prieš kelioninis, tas visas planavimas ir panašiai, tai kelionės planavimas, sakyčiau, yra 50% pačios kelionės įdomumo, kai viskai išeina susidėlioti. Tai tikrai iš to nepraleisiu vlogo, viską jums papasakosiu, tiesiog dabar noriu pats viską savo susirašyti, ko man reikia, ko nereikia, kad neblūdyti po to jums sakyti vieno, o po to būsiu pats savo klaidingas, tai pirmą savo pasidarysiu, o tada jau jums pateiksiu visą analizę. Tai geroms vakaro, einu montuoti vlogą, einu rašytis ir ačiū, kad žiūrėjote. Kaip visada, iki rytojaus. Gerai, truputį klydau, ten buvo truputį nustatymų, tai va dabar pasikeitė spalvos, jau geresnės spalvos. Aš sakyčiau, autofokusas visai geras. Ta prasme, nežinau, visai neblogas, man atrodo. Gal, nu gal, nematau, matot, aš neturi šitą kamerą flip screen'o, negaliu savęs šone matyti. Tai jo, nu, žodžiu, kaip 2005 metų kamerą, sakyčiau, visai neblogai. Tik tuo metu jinai kainavo apie 2000 litų. Žiauru.